Kas čia per rungtynės? Ką? A? Kas čia per rungtynės? Pala, nenuklaukėt, aš ir nuo kartų. Bet jūsų laivas didesnis už man. A, ne? Aha. Negas pasakyti. Tu vienas, mes dvi dabar abu, visi suksimės. Mm. Aš neįsivaizduoju, va, pavyzdžiui, jūs, jeigu palesti kalnų upę. Labai skanus pragės tarpik. Kitko. Dar jeigu arbatos turėtume, tai būtų iš vis nerealiai. Turim vandens. O sulas neturim? Ne, nes ta parūga tai iškyra. Neįsivaizduoju, jeigu palestume jūs kalnų upę, tai šiandien. O. Man atrodo, tas santės turėtų greit kilti ten. Mm. Varą kažkur, kad aš nežinau. Ne, bet šiaip rimtai. Nes čia, pavyzdžiui, šitoje upėje, tai čia kaip ežeriavos. A, nes yra. A, taip. Ką? Jums reikėtų dar papildomą instruktažą, kaip ir kluoti. Ir, ai, beje, jeigu plauki per slenkščius, jeigu nori gerai išplaukti, pavyzdžiui, būn bačkas kartais, vadinamas, kai vanduo verčias atgal. Tai geriausiai yra plaukti per labai didelį slenkščius ir irkluoti labai turint greitį, plaukiant, nu, kaip pasakyti, greičiau už vandenį patį. Tada yra šansas, kad, ta prasme, nepateks į bačką, bet čia tokių dalykų šiandien nebus. Na gerai, atsispyrė, tai ne nuo manęs. Come on. Jūs te pasiriškite. Taip. Nu žiauru, žiauru. Nu. Čia kai kūdikį paskai. Baikas čia krečia, tai saukas. Baiko. Valgyk tu. Valgau. Prašau mane nuklukdyti namo. Tu verk pradėsi. Prašom telefono su irklų nedaužyti. Jisai ne tam supirkt. Duoklė. Valgalo. Duoklė. Bet aš dabar įtariu, kad mes čia kažkur jau netoli ir esam. Kur? Netoli pa jūrą. Va? Čia tik čia? Ne, nu, ne tiek, bet ta prasme. Čia plaukštumą, čia yra. Ką čia turi? Va, kažkas artėja, man rodas kažkoks lenčiukas. Tai bus įdomu, davai varom kartu susikabinę per jį. Aš tai nieko nežadu ir kluot. Ne, vien matyčiau, kad atvarome į akmenį kokią. O matai, kad mes ir kluotėm? Ką? Mes irgi taip pavėjui. Mm. Bet mes beveik neplaukiam. Mes vėjas nešat galvos. Biškai vos, vos. Į krantą. Na. Viskas, vešios sabaidą į Kauną aš, nebepaliksiu namį. Ne. Įvarysim kokį savaitgalį, kai nebus kompiuterinių komunikacijų atsiskaitimo. Ir bus galima savaitgalį praleisti gamtoj vietoj prie kompo. Su šituo? Jo. Tai įvarysim su Silva. Tai kokią upę pirmą pasitaikiusią? Nu, kaip aš ir priminiu. Pavyzdžiui, Nemūnas. Eik, tu gulčiu su Nemūnu. Nu, ne, mums tai beryžia, kad ten nieko nėra. Jokių slenkščių, va čia nors pasitaiko ten kas 300 metrų tą jūrą. Kur? Čia? Baigtų juokis. Potencialus anglų žudikai. Padėktų tą telefoną. O. Va,
Lema, tas irklas labai čia brūžino, nes jis yra. Jis yra skardinis ir nenoriu, kad jis brūžintų mabaidas. Jūs gal plaukėt. Ką brūžinti? Jau biškai subraižino. Turėtų matyti, subraižinu. Kur aš šitą? Šitą. Malai. Čia pasiūmė briežtas visus plakos. Tai čia tu nubriežiai su savo? Su to irku, ne, tiesiog yra skardinis. Na. Nu, gerai. Beje, akmenys yra baisus tik tai tiem, kurie moka ir kluot. Kabutėse. Va, parvaram. Ir aš neirkluosiu visai. Čia yra mažas lankstukas. Aha, aš tikiu. Ir aš manau, kad aš plaukiu tiesiai akmenį, bet aš vis tiek neirkluoju. Ups. Ir dar vienas akmuo. Ir kas, ir viskas. Va, jūs tai... Pribėgo vandens. Ir kelnes pribėgo. Tai labai... Nenori. Va, čia pasitaikė tokie mažiukai slenkščiukai toje upėje. Bet paskui, kiek dabar matau, vėl yra kažkoks ten toliau mažas. Prisimenu, kai mažas buvau čia, kažkur mes ir riešutavom ant to kranto. Bet kažkaip nematau nei vieno lazdyno dabar. Gal ne ant to tada. Ten atrodo, kiek aš pamenu, ilgutis čia įtaka, tas upelis. Vadinasi, ilgutis. Čia yra tas upelis, kada... Ta prasme, kai mes važiuojame į Šilalę, leidžiamės nuo tokio kalno aukšto. Nu, tai ten apačioje tas upelis jie. Va, kuo. Kai žiūrėjau, kaip jis važiuoja. Na. O įdomu žuvies blema, kaip pamatyti. Reikia plaukti pagal krantą ir bandyti žuvį nufilmuoti. Nes dabar saulė šviečia į krantą ir labai krantas matosi. Bent jau aš suokiu implika. Ne, kol kas nemačiau dar. Vasarą labai lengvai matos, kaip plauki per kokias žuolės, jas duoda būrėjais iš tų pulių.